Sveiki visi. Ta pati vieta, tik kiti metai. Pradėjau iš tos vietos startą į savo Austrijos kelioną, dabar startuoju į Italijos kelioną. Kaip ir viskas gerai, nusiėmiau tik šitą daiktą, neimsiu iš šitą kelioną. Vakar išėminėjau dviratį ir Ukrainos vėliavėlę šiek tiek. Pritvirtinimas nulūžo dabar, tai be jos kol kas lipdukai aišku, bet laukiu naujų turi atsiūst, bet jau tikriausiai užsidėsiu tik po kelionės. Tai va, tai kaip ir viskas gerai, va, vairo kamštis, įdėtas, tai dabar saugu, jei juostos, bet gal neturėtų nusilupt toliau, tai kaip ir nieks nepasikeitė. Jau po 9, išsimiegau, viską gerai, gavau čia ir dušą, ir lovą, tai buvo super, jaučios pasiruošęs. Tai šiaip, jo, jie reikia įdėti, šiandien laukia daug kilometrų. Norėčiau šiandien kirsti visą Austriją, pasižiūrėsim, kaip sėksis, nes laukia taip pat ir įkalnės, tai bent jau kuo arčiau atsidurti Italijos, tai va, tai... Matysim, kaip seksis, matysim, kaip su orais, turėtų jie keistis, galbūt jau gražiau vėliau bus. Tai ką, su malonumu galiu pasakyti, kad startuojam kelionę į Italiją. Tai žiauriai fainai. Važiuojam į naujus nuotykas. Biškelį vėjuota. Bet nieko, tai va, mano, čia nėra pilnas maršrutas, dar bus daug išsukimų. Bet va, startavau, dabar esu Murnau netoli, varom per Garmišą link Austrijos, čia jau siena, čia Innsbruckas, ir kai į Austriją variau va šitų kelių, o dabar naujų kelių varysim link Italijos. Ir čia matau jau kalnų perėjukas, tada jau viskas Italija, tai numatysim, kiek čia šiam pavyks įveikti. Dar kol kas čia esu, jau beveik 11, bet viskas gerai, po truputį judam ramiai savo šiandien. Žiūrėkit, čia dar supinės yra. Čia geras pravažiavimas, čia mašina pasiparkuoja ir varai su irklente. Opa. Nenutrūkščia. Toks startas mano šios kelionės. Ramiai šiandien, ramiai, bet daug. Atsipalaidavus aš. Va, kaip atrodo Vokietijos kaimelių šitos stotys traukinių. Visi čia palieka dviračius, kai važiuoja darbo dienom. Tai kai kurios didesnės, kai kurios mažesnės, priklausomai nuo gyventojų skaičiaus kiekvienam kaimelį. Būna ir taip. Nu, tuk špicė ir alp špicė. Šiandien šiek tiek pasislėpusios. Viršūnės galima išvelgti, bet slepia dar debesiukai. Garmišo namukai. Visokio papušti. Visai pišražyti. Centriukas va. Penkiasdešimt jau turim. Ir va su tokiais vaizdais. Austrijukas jau laukia. Buvo nelengva šiandien startuot. Kas 10 kilometrų stojau. O be dabar pamačiau kalnus. Viskas įsijungia, kitas režimas iš karto.
Dar vienas pietų Vokietijos miestelis su visais piešiniais. Tai tokie labai žavingi išties. Tai viskas atrodo mažose miesteliuose. Žinot, kas man labiausiai patinka? Va tokios mažos tubelės visokių šampūniukų, duškių ir pastos. Tai ar Rosmanas, ar dar kitos pardės, bet labai patogu. Visada jas naudoju ar skrenda net su lėktuvu, nes kam imtos griozdiškus daiktus, jeigu galima šiek tiek mažesnės tuteles naudoti ir taip sutaupyti svorį. Tuoj bus Austrija, siena. Dizeliukas Austrija, euros 5. Vokietijoje brangiau buvo. Oi, pareina į kalnę. Lenkia Austrija, lenkia. Lyja. Atvesimą truputę. Išlinda. Gražuoliai. Oi. Čia dabar bus labai stati nuokalnė, net parodyti, kad dviračių negalima, bet praeitą kartą aš per čia leidus. Ir kas sėkingiausia, kad čia rodo maršrutą per čia visada, ir praeitą kartą ir dabar. Tai va, bet reiks leistis, nes kito kelio čia nėra. Tai va, tai gal praleisti mašinytę iš kelio. Tai žodžio, nusileisim ir... Viskas, jau bus Innsbruckas. Čianai palė upė čia jau lygumas. Ir tada jau to, kažkur kilsim, nekilsim, matysim, kas čia mūsų laukia šiandien. Tai yra net 16%, tai realiai turi biškelį kartais tikrai sustot, pailsint stabdžius, nes tu jau va taip važiuoji, va taip. Tai va, tai vienas smagesnių kalniukų, bet atidžiai, atsargiai. Vieną pypsinimą jau slaugiu, kai visada Austrijoje mėgsta papypsinti, mėgsta. Nu, ir nusileidom su sustojimais. Čia jau iš anksto negali įsilėkti, nes tas greitis po to tai didėja ir tavo, jeigu dar silpnesni stabdžiai, pavyzdžiui, kaip mano atveju, tai atsargiai reikia, nėra labai... Posūkių daug, bet greitį tu gali pagauti tikrai gerą, tai va. O šitie įspūdingi namukai palei pakrantę. Toksinis togas jau matosi. Praeitais metais, praeitų metų video, kur Austrijos kelionė buvo, galit viską pasižiūrėti. Yra visa filmuota medžiaga, tai va, bet esu dar kartelį šiame čia, taip jau gavos, kad buvo pakeliui. Tai va, tai žodžia. Centriukas vadinasi. Šiek tiek prasėinom per gatviukus Innsbrucko, daug žmonių, tai jau 100 yra. Nu, dar 30 km maždaug iki Italijos sienos, bet į kalną, tai pasižiūrėsim, kaip seksis. Ten senamestis va, ten va apžalgos daratės ir pasirodo atrakcionai kažkokio minė, bet kaip viskas paskendė dabar, o čia va įkalnė, tokia nelengva. Pas Austriją va kažkaip visada būna statų tos įkalnės tokios tečios, kažkaip net Šveicarijai buvo jos tokios pailgos, o čia rimta įkalnė laukia. Link Italijos.
bus reikalų. Ai, negaliu tas įkalnės. Kartais žlugdo, kartais motyvuoja. Ir labai nepatinka man visada, kai, pavyzdžiui, čia nėra jokio, sakykime, šaligatvio arba dvirtakio. Nes jo mašinas lekia, o pavyzdžiui, va kaip lekia, geras pavyzdys. Ir... tai kai taip lekia, ir tu lietai važiuoji, būna kartais tu svirduliuoji, tai nėra gerai, nėra saugu. Tai va, nu bet ir kaip ir. Nu bele kas. Apra. Ten panoraminis bokštas va ir visas Innsbrukas. Tarp kalnų. O ten jau kita dalis. Aiso. Va. Va, čia statumas. Rimta šiandien. Bet važiuojam toliau. Keturi. Greitis keturi. Va, pabaiga gera šiandien dienos. Daug jėgų. Ai, nesau. Užkilau. Vargais negalais, bet dar bus kilimas toliau. Tamsėje jau reiks ieškotis nakvynės neužilgo. Seni, geri, Austrijos kalniukai. Va, kaimelio statumas. Jau tamsta, o jau reikia ieškoti tikrai nakvynės. Aišku, jų čia pasirinkimo yra. 110 km kol kas sąskaitai. Ir jau nebevažiuosiu toliau. Anksti rytoj atsikelsiu geriau ir startuosiu, kai jau šviesiu. Tenai va biškelių pakilimas. Ir tada vėl toliau per kalnus, tiesiai kalnus. Sustojau čianai išjungti stravas. Ir šitą mašinytę pravažiavo. O, sako, reikia pagalbos, vos nereikia nakvynės ar kažką. Tai va, o galbūt pamatė iš tenai, kad važiuoju, o aš va, jau išjungo Austravą, tai 114, didelis sukilimas šiandien. Visai nelengva dienelė buvo. Reikia kažkur nusimesti, manau, palapkę. Ir viskas, tada rytoj kelsime, sudėsim tolyn. Tai iki Italijos liko apie 20 km maždaug, bet čia tie kilometrai į viršų, čia žemyn į viršų, tai jie tikrai nelengvai renkasi. Tai va. Nu, hebra, esu jau palapiniai, parodysiu ir to kaip kas. Buvo varginanti diena, tai numiegoti labanaktis.